Tai Kentucky yra iš esmės apie naujienas, apie tai, kas vyks Europoje pagrinde artimiausių ir ne tik metų. Šiandieną mes čia pamatėm 4 turbūt naujus automobilius, kelis atnaujintus automobilius. Na ir be visų naujienų, čia bus 4 Deep Dive, tokio giluminio nerimo sesijos. Tai Toyota Deep Dive, tai apie Toyota modelius ir technologijus, Lexus Deep Dive, tada Toyota Micromobility, tai yra nauja tema, apie kurią galėsiu truputį papasakoti daugiau. Na ir žinoma, Toyota Gazoo Racing Deep Dive GR, labai stiprus Toyota brandas. O apie naujus Kentucky metu pristatytus modelius visai netrukus papasakosiu savo Instagrame.